Atvyko klientė apgamų apžiūrai ir į esant reikalų jų pašalinimui ir mes dabar pradėjom apžiūrą nuo veido srities, čia matom įvairių darinių ir labiausiai į akis krenta tiek man, tiek pačiai pacientei kairio skruosto srity apgamas, tai yra atsikišusi ruda papulė, kitaip tariant, tai yra dermalinis gerybinis apgamas, kuris su amžiumi didėja ir tą pastebi pati klientė ir dažniausiai dėl estetinio poreikio arba kada jau trukdo, kada kliūna, mes jį šalinam labai delikačiai su lazeriu, kas sąlygoja labai greitą ir labai gražų gyjimą. Taip, tai pirmiausia, mes apgamos sritį nusiskausinom vietiniu lidokainu. Dabar visiškai komforto zonoje, be jokio skausmo, pradėsim apgamo šalinimą. Principas yra panašus kaip obliavimas, reiškia, mes sluoksnis po sluoksnio po truputį pašalinam dermalinio apgamo ląsteles ir tai sąlygos labai gražų pačio randelio sugijimą. Yra ženkliai pranašesnis šalinimo būdas lyginant su chirurginiu, kada jau reikalingas skalpelis ir reikalinga žaizdą susiūti. Procedūra greita, neskausminga. Kas liečia pačio žaizdelės gyjimą, tai maždaug per savaitę laiko traukiasi žaizdos kraštai, dengiasi šašu, šašas nukrenta, lieka nežymi rausva duobelė, o visiškas sugijimas iki nežymios dėmės ar nežymaus randelio susiformuoja po maždaug 2-3 mėnesių.